Kažkada Volvo buvo vadinamas senelių ir pensininkų automobiliu. Ir aišku, pagrinde tai buvo dėl jo nuobodoko ir į katafalkus panašaus dizaino ir dėl vangaus valdymo. Tačiau galima pasidžiaugti, kad su paskutine Volvo automobilių karta viskas pasikeitė iš esmės. Na, o šiandien mes išbandome 2019 metais pagamintą Volvo XC60. Po kapotu 2 litrų darbinio turiu dyzelį su 190 arklio galių. Pavarų dėžė automatinė, varantys ratai dėja šį kartą tik tai priekiniai, nors yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 148 gramam vienam kilometrui. Daiktas stovintis šalia manęs yra jau antroji Volvo XC60 karta. Pirmosios gamyba prasidėjo pakankamai senai, dar 2008 metais, ir ji buvo gaminama iki pat 2017, kol atsirado štai ši gražioji antroji modelio karta. Variklių pasirinkimas su šiuo modeliu iš tikrųjų platus, skirtingų variklių yra net 16. Variklių gamoje yra tiek benzininių, tiek dyzelinių, tiek benzininių arba dyzelinių su mild hybrid sistemomis, tiek ir plug-in hybridų. Pats galingiausias pasirinkimas būtent ir yra plug-in hybridas, kombinuotas su 2 litrų benzininiu turbininiu varikliu, kartu benzininis ir elektrinis varikliai išvysto net 320 arklio galių, kol, žinoma, elektrinis variklis nėra išsikrovęs. Na, o pats taupiausias ir pats silpniausias pasirinkimas 2 litrų darbinio turi dizeliukas su 150 arklio galių. Ko gero, visi ir taip žinot, kad Volvo yra vieni iš saugiausių automobilių pasaulyje, kurie beje ir išrado 3 taškų saugos diržus, kuriuos naudojame šiandien. Tai šį kartą tik užtvirtinsiu jūsų nuojautą ir pasakysiu, kad Euro NCAP saugumo testuose šis automobilis gavo visas 5 saugumo žvaigždutes iš 5 galimų. Na, o didžiausiame Lietuvos transporto skelbimo portale autoplus.lt šiuo metu yra daugiau net negu 100 tokių automobilių skelbimų. Aišku, skelbimuose dominuoja dizeliniai modeliai, bet galima rasti tiek plug-in hybridų, tiek paprastų benzinų. Paskutinės kartos Volvo modeliai, žiūrint iš priekio, yra pakankamai panašūs. Turime siūrus žibintus su dienos ledais, kurie primena Toro kūjį, milžiniškas ir chromo prisotintas groteles ir, aišku, rūko žibintus, kurie slepiasi štai čia apačioje. Automobilio ilgis 4 metrai 69 cm. Vidutiniškas. Aukštis nuo žemės 22 cm, bet kadangi važiuoklė yra adaptyvi, tai jį galima reguliuoti. Iš detalių turim chromo apdailų aplink langus ir štai tokią dailę apdailą apačioje, kurioje netgi išspaustas inscription komplektacijos pavadinimas. Toliau turim stogo bagažinės laikiklius, kurie padės keliaujančiam šeimom ir bent jau mano subjektyvę nuomonę labai dailius 20 solių ratlankius. Na, o gale pailgi ir vertikalus turbūt jau Volvo vizitinė kortelė tapė žibintai. Spoileris, milžiniškas markės užrašas ir žinoma, kad netikri duslintuvai, už kurių yra mažyčiai apvalūs duslintuvėliai. Atsisėdus į saloną iš tikrųjų apima toks prabangos jausmas, visgi čia premium klasės automobilis su pakankamai gera komplektacija. Ir man atrodo, kad čia ne ką blogiau negu pas vyresnį ir didesnį brolį XC90. Turime tamsų saloną, tamsią centrinę konsolę ir šviesias lubas. Man ta kombinacija patinka, fakto dėlį paminėsiu, kad salonas gali būti ir šviesiai pilkas, ir šviesiai rudas, ir tamsiai rudas. Žodžiu, labai labai platus pasirinkimas. Mes dabar pažiūrėsim į medžiagų kokybę. Na, plasmasės nėra ypatingai minkštos. Nu gerai, vietos, kur dėdu alkūnės, tai ypatingai patogios ir malonios. Čia taip, na, plius minus, sakykim, bet šioje vietoje man labai patiko, kad čia nėra plasmasė, o čia yra švelnu. O surinkimas? Nu gerai, surinkimas labai geras. Na, o sėdinės, ko gero, yra viena maloniausia automobilio dalių. Visų pirma, jos gražios, ant jų galima rasti mažą gražią švedijos vėliavytę, jos padengtos taškuota oda, tai nėra paprasta oda, veganam patiks, nes tai dirbtinė oda, napa oda, Volvoje pakankamai didžiuojasi. Valdomos jos elektra valdosi tiek šitą vietą, elektra prisipučia šonai, elektra valdosi štai šis kojų prailginimas, jos taip pat turi atmintį, yra šildomos, ventiliuojamos, masažuojančios, apskritai nežinau, ar galiu kažkur tai prie tų sėdynių kabinėtis. Bet aišku, geriausia dalis yra ta, kad jos žiauriai patogios. Apie multimediją norisi atsiliepti tikrai pozityviai. Ekranas sąžiningo dydžio, man jis labai patinka, nes jis yra vertikalus, toks prie kokių mes ir esam pripratę naudodami savo telefonus.
Multimedijos sistemą kūrė Android kūrėjai, kurie puikiai moka kurti telefonų sistemas, tai veikimo principas labai patogus. Iš tikrųjų, veikimo greitis pakankamai geras. Čia yra Apple CarPlay, Android Auto sistemas, Bluetooth sąsaja, navigacija. O vienas geriausių elementų, kad kaip ir jūsų telefone, taip ir čia, aplikacijas iš vienos vietos galima kelti į kitą, taip individualizuojant multimediją visiškai pagal save. Tai čia praktiškai priekaištų neturiu. Na, gal ne vaizdo kamera, ko gero, yra viena geriausių, kokią tik tai paskutiniu metu esu sutikęs automobiliuose. Įjungus galinę pavarą, iš karto įsijungia 360 laipsnių vaizdas, kurį piešia 4 skirtingos kameros, plus parkuodamas automobiliu galiu įsijungti vieną kamerą, galiu įsijungti kitą kamerą, galiu įsijungti trečią kamerą, kurią tik tai noriu. Geriausias dalykas tas, kad nesvarbu, kurią kamerą įsijungsiu, man linijos piešia vaizdą pagal tai, kaip aš esu susukęs vairą ir sukiojant tą vairą sukiojasi ir tos pačios linijos. Pridėjus parkavimo jutiklius priekyje ir gale, plus pridėjus puikų automobilio susisukimo spindulį, ko gero galiu daryti išvadą, kad nei jūs, nei aš parkuojantis su juo neturėsim jokių problemų. Klimato kontrolės valdymas jau perkeltas į ekraną. Pati klimato kontrolė inscription komplektacijų 4 zonų. 2 čia, 2 ten, ten mes dar prieisim. Valdymas, kaip minėjau, perkeltas į ekraną, tačiau jis valdomas pakankamai paprastai. Paspaudus vieną pusę, nusistatom vienos pusės temperatūrą, kitos pusės analogiškai. Paspaudus per vidurį, išlenda pagrindinis klimato kontrolės meniu, kur mes jau galim viską susireguliuoti. Taip pat čia valdomas ir sėdynių šildymas, vėsinimas, bei taip pat ir vairo šildymas. Valdymas nėra toks paprastas kaip fiziniais mygtukais, bet lyginant su kai kuriais automobiliais, kurie turi klimato kontrolės valdymo multimedijos ekrane, čia viskas yra dar labai ok. Vairuotojo rodmenys skaitmeniniai, tačiau labai ypatingų daug pasirinkimų čia nėra. Nei daug vizualizacijų, nei labai daug kažkokios skirtingos informacijos. Viskas rodoma ryškiai, tačiau visada ta pačia spalva, turim spidometrą, tachometrą, kuro likutį. Žodžiu, viskas atrodo gražiai, bet duomenys pakankamai įprasti. Vairas bent jau man labai gražus, apsiūtas ta pačia napa oda, kurią minėjau, kad veganam turėtų patikti. Jis taip pat šildomas, gražus, malonus lietimui, iš esmės vaizdiškai ir juntamai viskas su juo gerai. Problema atsiranda, kai pradedam naudoti multifunkcinį valdymą. Visų pirma, patys mygtukai atrodo, lyg jie yra jautrus lietimui, bet jie iš tikrųjų yra skirti spausti. Čia dar viskas ok, prie to tikrai galima priprasti. Kita didesnė problema, multifunkcinis valdymas iš tikrųjų labai sudėtingas ir nusipirkus tokį automobilį nebus taip, kad per pirmas 10 minučių viską perprasit. Ko gero teks pasėdėti ir pasigilinti. Na, o dabar dėtuvės. Duryse turim po iš tikrųjų sąžiningo dydžio dėtuvė, čia tilptų tikrai net didesnis butelis atsigėrimo ir dar kažkokie tai papildomi daiktai. Mano mėgstamos dėtuvės kairėje vairo pusėje dėja nėra. Čia turim užsidarančias, sakykime, tokias turbūt porą dėtuvėlių. Viena labai mažytė ir negili priekyje, turbūt kokiam raktui įsidėti. Čia turim du puodelių laikiklius, truputėlį didesnė dėtuvė ir 12 voltų jungti. Porankis nebaisiai gilus, dvi USB jungtis ir tiek žinių. Turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri yra iš tikrųjų didelė, nes telpa knyga viršuje ir daugybė daiktų apačioje. Ir turim dar vieną tokią įdomesnę dėtuvę čia, ko gero skirtą keleiviui. Na, dabar atsisėdu išbandyti vietos kiekį gale. Priekinė sėdynė nustatyta taip, kad būtų man pačiam patogu vairuoti. Tai sėdint už 1,84 cm vairuojančio žmogaus jaučiuosi puikiai. Mano kojom vietos sočiai, mano galvai vietos sočiai, netgi turint omeny, kad automobilis turi panoraminį stoglangį, jeigu jo nebūtų, vietos būtų dar daugiau. Kaip matot, langas atsidaro plačiai, bet ne iki pat apačios. Turim atskirą klimato kontrolės valdymą ir abi šildomas sėdynės. Čia yra wow. Transmisijos tunelis nėra ypatingai didelis, tai man per jį laipiot ganėtinai patogu ir netgi sėdint viduryje atsiranda pakankamai daug vietos mano pėdom. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, tokį labai patogų kabliuką štai čia ir patogų kabliuką štai čia, porankį su, na, turbūt dėtuvėlė telefonui ir atsidarančią dėtuvėlę štai čia. Paklausit, kur podelių laikikliai? O jie yra štai čia, patogus. Susikraunam, išgeriam kavą, užsidarom. Taip pat atsidaro ir vidurys įdėti slidėm, bet jį aš turėčiau atidaryti iš anos pusės. O vaikams skirtas Isofix kėdutės tvirtinimas su nepametamu dangteliu. Nice!
Dabar pereikim prie bagažinės, kurios talpa 505 litrai ir šitas modelis nuo pagrindinių savo konkurentų šiek tiek atsilieka. Audi Q5 bagažinės talpa 520 litrų, BMW X3 550. Dugnas dvigubas, neypatingai gilus, bet labai patogus, čia galima užsikabinti kabliukus, susidėti keletą kasdien vežiojamų daiktų. Toliau turim tvirtinimus sunkiam kroviniui kabliukų. Pirkinių krepšeliam, vieną dėtuvėlę šone, čia yra mano minėtas tarpelis susidėti slidėm, šakėm ar kitiem jūs dominantiem dalykam. Sėdynės atsilenkia pakankamai sudėtingai, bet jas atlenkus, dugnas tampa lygus, todėl kažkokį krovinį įkišt, ištraukt ar pamiegot, čia tikrai bus puikiai įmanoma. Na dabar jums papasakosiu keletą šiek tiek dažniau pasitaikančių šio modelio problemų. Daugiausiai tokių automobilių vairuotojai susidūrė su multimedijos problemomis. Pasitaiko atveju, kai multimedijos ekranas pastoviai restartuojasi. Kartais nepavyksta prisijungti prie Apple CarPlay sistemos. Kartais telefonas apskritai atsijungia nuo sistemos, o kartais tiesiog neveikia valdymo balsų funkcija. Kai kurie tokių automobilių pirkėjai susidūrė su kuro siurblio gedimais. Tai išvažiavusi kelią, ko gero pradėsi nuo to, kad mieste su Volvo važiuoti ir malonu, ir lengva, visų pirma dėl to, kad labai labai lengvai sukasi vairas, tai padės jums patogiai parkuotis, ir parkuotis padės mano anksčiau šiek tiek paminėtas nedidelis susisukimo spindulys. Kita vertus, važiuojant užmiesčio vingiuotose keliukose didesniu greičiu, automobilis tikrai nesuteikia užtikrintumo ir kartais gali pradėti atrodyti, kad jau tuoj pradės trūkti sukibimo. Ir jeigu ieškot, na, tokio smagesnio valdymo, ko gero, Audi Q5 būtų tas konkurentas, kuris važiuos šiek tiek smagiau. Mūsų išbandomas Volvo XC60 turi adaptyvę važiuoklę ir ko gero būtent jos dėka tas važiavimas yra toks komfortiškas, tai važiuojant mieste, nei kažkokie šulinėliai, nei duobės, nei kelio nelygumų iš tikrųjų stipriai nesijaus, per gulinčius policininkus pervažiuojant irgi nereiks ypatingai jau kažkaip prisistabdyti, tai su komfortu viskas labai labai gerai. O aišku, važiuojant užmiesčio tolimesnėse kelionėse jau atsiranda netgi toks malonus plaukimo jausmas. Ir atvirai pasakęs, šitos važiuoklės ir šitų sėdynių kombinacija mane labai labai maloniai džiugina. O kad jau paminėjau tolimesnės kelionės, tai dar paminėsiu, kad šitas automobilis taip pat turi ir juostų palaikymo sistemą bei adaptyvų autopilotą. Ir kombinuotai šitos dvi sistemos yra labai labai vertingos važiuojant užmiestį, nes juostos išlaiko mane juostos viduryje ir neleidžia išvažiuoti. Adaptyvus autopilotas leidžia nusistatyti norimą greitį, bet priartėjus prie priekyje važiuojančio automobilio, maniškis pats savaime prisistabdo ir susilygina savo greitį su juo. Tai reiškia, avarijos padaryti man nepavyks. Jeigu nori, aš tiesiog persikirikiuoju į šoną ir automobilis vėl automatiškai pagreitėja iki buvusio greičio. Labai patogi, labai komforto teikianti sistema, o vairuotojai viskas, ką telieka daryti, tai tik vairuoti. Pavarų dėžė, kuri yra sumontuota būtent mūsų išbandomi automobiliai, yra automatinė 8 pavarų. Ir važiuojant ramiai ir švelniai, pavaros jungiasi iš tikrųjų gražiai, jokio diskomforto nėra, automobilis tikrai nesitampo. Ir vienintelė problema atsiranda tada, jeigu noriu staigiai sustartuoti, nepaisant to, ar startuoju nuo 0 ar nuo 50 km per valandą, vis tiek atsiranda toks nedidelis atsilikimas, kurį dabar pabandysiu pademonstruoti. Dabar važiuojam 60 km per valandą ir aš nuspaudžiu ir dabar tik automobilis pradeda bėgėtis. Tai čia vieta, į kurią reiktų atkreipti dėmesį, pavyzdžiui, bandant įvažiuoti į intensyvų eismą. Šitą problemą galima lyg ir likviduoti įsijungus sportinio važiavimo režimą, pavadinimu Dynamic. Tada automobilis visuomet laikys vieną pavarą žemiau ir, na, dėžė į akceleratorius paspaudimą reaguos greičiau. Tokiu atveju dingsta pagrindinis toks komfortas važiuoti tyliai, ramiai ir nesitampant. Tai čia tokia apmąstymų verta vieta. Kas liečia sąnaudas, tai būtent su 2 litrų darbinio turi dizelinių varikliukų, mes turim 8 litrus 100 km, turint omeny, kad mes važiuojame mieste, automobilis tuščias, sveria beveik 2 tonas, turi didelį ir nelabai aerodinamišką kėbulą, tai viskas su to yra labai tvarkoj, jeigu norit taupesnio varianto, tai ko gero lieka vienintelis pasirinkimas, plug-in hybrido, bet aišku važiuosi taupiau tik tai iki tol, kol ta baterija išsikraus. Kas liečia matomumą, prieki puiku.
priekiniai statramščiai lyg ir turi tokio storumo, bet iš tikrųjų nematomumo zonos jie mane sukuria. Veidrodžiai dideli, vidurinis veidrodėlis kaba labai aukštai, tai čia per vidurį turi iš tikrųjų daug vietos matymui. Gale, jeigu nenusilenktų galinių sėdynių atlošai, susidarytų nematomumo zona, bet kadangi jos galima užlenkti, dabar labai labai viską aiškiai matau per galinį langą ir vienintelė vieta, ko gero, kur galiu prisikabinti, tai storokas galinis statramstis. Tai čia gali kilti problema vėlgi į intensyvų eismą išvažiuojant, ar, sakykime, įstrižai, ar atbulomis. Bet tai vienintelė vieta, kur galiu kabinėtis. Na, kas liečia garso izoliaciją, tai iš tikrųjų tai tikėjausi geresnį rezultatą, nes vien važiuojant 60 km per valandą girdžiu vėją švilpiantį už lango, girdžiu šalia esančius automobilius, o akceleruojant šiek tiek girdisi ir variklio darbas. Nors variklio izoliacija, lyginant su izoliacija nuo lauko, tai yra šiek tiek geresnė. Na, pabaigai klausimas kaip visuomet tas pats. Ar verta pirkti antros kartos Volvo XC60? Mano galva, automobilis komfortiškas, praktiškas ir ypatingai saugus. Aišku, valdymo savybės galėtų būti geresnės, o ir kaina mūsų rinkoje dar labai labai aukšta. Aš galiu pasakyti, važiuokit ir išbandykit, tikrai verta, o tada jau spręsti jums. O aš kaip visuomet jau atsisveikinu, visiems linkiu darbingos likusios savaitės, nepamirškit pasubscribint kanalo, palaikint video ir iki!